Mes esame Lietuvos aviacijos muziejaus ekspozicijų aikštelėje. Kalbamės su specialistais, sraigtasparnių pilotais, inžinieriais, mechanikais, dviem kolegomis iš Kauno aviacijos bazės arba sraigtasparnių bazės. Ilgą laiką kartu petis petin dirbę Jonas Miliūnas ir Jonas Samulionis. Ir norėtumėm jų bendrą pasakojimą apie sraigtasparnio kaip ypatingo aerodinaminio prietaiso savybės ir bandytojo galbūt kai kuriuos pastebėjimus, galbūt netgi pasvarstymus, dėl kokios priežasties galėjo šis orlaivis patirti katastrofą Baltijos jūroje. Kviečiame, Jonai. Ačiū. Mano nuomonė, Baltijos jūroje jis patyrė katastrofą todėl, kad jis dirbo gelbėjimo darbus nuo vandens, o tai yra patys sudėtingiausias darbas, kurį aš žinau. Kadangi naktis reikia labai sekti aukštį iki vandens, antra, nėra orientyrų, kad tu matytum, kad malūnsparnis turi būti visai prieš vėją nukreiptas. O sakykite, prietaisai, kuriuos čia matome, doplerinis, rodos... Doplerinis matintuvas, arba kaip jis vadinasi, DIS rusiškai. Taip, bet jis, tas prietaisas, tai jo rodiklis stovi dešinėje prietaisų lentos pusėje ir jį žiūri antras pilotas. Tačiau jis rodo, jo parodymai yra truputį pavėluoti. Pirma, antra, kaip jau minėjau, nėra orientyrų, nei šviesos orientyrų. Ir žiūrėdami į aukštį iki vandens, tą atstumą, lakūnai paprastai praranda ne prieš vėjo kryptį kabo ir jie pasisuka šonu, įsitempia į tą darbą, į tą žiūrėjimą ir atsuka šoną arba uodegą ir labai krenta keliamoji gale ir tada skaito. Tai jis prasėda ir taip. Aš galiu papasakoti tokį įvykį, kuris... Ar čia galim prieiti, ar arčiau, vat... Čia galima turbūt. Bet čia jis dar nesakyčius, tai čia... Mentis užkabina, štai yra... Yra toks įvykis vienas įdomus, jeigu galima. Taip, taip. Kai skaičiau Vidurinė Azija, po mokyklos baigimo mūsų pulko buvo užduotis kosminių laivų paieška. Tai yra kapsulės, kurios, kaip žinote, jūs Kazachstane netoli Karangandos, jas Afgano nukrisdavo, arba nukrisdavo, tiksliau pasakys, nusileidęs su parašiutu, tai mes jo ieškodavom. Ir prieš tai kažkoks generolas nutarė, kad ten labai mažai yra vandens, bet yra ten upės ir dar jie. Ir nutarė mus pamokinti, patreniruoti ant tokio ežero, jis vadinasi Kujumazą. Ir toks pilotas Anatolij Ševčenka su Mi-4, tai yra iš valties paimti žmogų, pakelti ir vėl jį nuleisti. Jie irgi su antru pilotu pasisuko, ne prieš vėją, pasuko Mi-4 šoną ir jie įkrito į vandenį. Bet kai įkrito į vandenį, jie todėl neskęsta. Kadangi traukus, tai lakūnas atidavė rankeną į priekį ir jie taip iki kranto nuplokė ir išvakojo. Ir ta lakūnė prašokė pašautą gulbę. Kiek ten atnavotė, taip visi buvo pašauta gulbė. Va toks įvykis. Yra gelbėti nuo vandens, ypatingai naktį, yra labai sunku. Na, asmeniškai, ar teko pakliūti tarnaujant Kaune į sudėtingas? Tarnaujant Kaune, bandant malūnsparnį, mes nukritom.
Nukritom pas mus, atsisakė šitas reitas. Priežastį aš jums tiksliai negaliu pasakyti, kai atsisakė. Ir jis pradėjo suktis, kadangi sparnai į vieną pusę sukas, šitą uodegą į kitą. Malūnspargis nuleidžia nosį, kadangi tas reikas nesisuka. Ir žodžiu ant šono. Nu, situacija labai keista, kadangi prieš kryžius mes atidirbam, ką turi veikti ekipažas ypatingose tos situacijos, kad malūnspargis guli ant šono ir pro kur išlysti, nu niekaip negalima tokias atidirbt žemė, negi žemė pagudysi malūns prilysti. Nu tai per langą su kojom. Tai yra, kad patronai yra, kuri iššauna liuką, ar šitam... Šituose variantuose nebuvo. Mi-6 yra patronai atšaudyti. Mi-8 nebuvo. Mi-8 nebuvo. Ne viena variante. Nu, sakysim, atidirbti visi ten, gaisras, atsisakė abu moteriai, vienas jis atidirbta. Atidirbta, kaip reikia iššokti su... Palikimas. Durys atidarė iššokai. Avarinis. Taip, avarinis. Bet kai tu guli ant šono, tos durys, kurias visą gyvenimą tau čia yra... Uždarytos žemė. Taip, bet kai guli ant dešinio šono, tos durys jau nėra čia, bet jos va čia. O liukas, kuris lys į motorą, yra čia, o kai guli ant žemės, jis yra va čia. Ir per tą liuką būtų labai paprasta. Bet tai yra netidirbta. Ten, kur virš... Kur du varikliai. Taip, matosi. Įsivaizduokime, dabar jis guli ant dešinio šono. Kur lakūnai geriau išlįsti? O jie du. Jūs kaip? Ne, trys. Tai jūs pirmiausiai vienas ant kito suvirtot? Taip, mes ant... Dar gauni per koją rankeną. Taip, bet tai buvo, reiškia, jūs jau išjungėt visus degalus, visus čiaupus, kaip tos... Ar užliejo gesinimas, kas vyko kabinoje? Žodžiu, kaip tik mus pradėjo sukti, pats korpusas sukasi, tada bortėkikas išjungė abu motorius. Kranus. Abu kranus išjungė, moteris sustabdė ir, žodžiu, kai mes nukrito, pasilėjo kuras, bet kadangi buvo išjungta, tai jau ten. Taip, bet tas vyko ant žemės, bandant, neskrydyje. Skrydyje, kokiam aukštyje? Mes, yra toks pirmas bandomas. Kiek jūs kartu apsisukote, kol nusileidot? O, aš negaliu pasakyti. Kabojimas vadinasi. Mes turim pirmas bandomas skrydis, yra 5 minučių kabojimas ore. Ir mums bekabantys atsisakė. Kiek apsisukom, negaliu pasakyti. Tai rodas, jis sukasi labai greitai. Kiek tai trūko, man rodos, kad tai labai ilgai trūko, bet kai iššifravom duomenys kontrolinius, tai pasirodė, kad ten buvo apie 4 sekundės. Ir tas vyko čia jūsų aikštelėje? Čia netoli kapų, kur yra kapai. Nu, čia prieš, už tų kapelių, prie bandymo aikštelė. Taip. Na, netoli kapų. Tokia gerai vieta. Tai jūs laimingi, reikia pasakyti. Kaip po to, kaip jums ta laimė tenais vyniojosi? Po to vyniojosi labai blogai. Todėl, kad kiekvienas generolas atvažiuoja ir, nu, ir sako, principė, tokia problema yra, kad jeigu atsisakė techniką, remontuoja techniką, ko nedadarė, vadinasi, reikia daryti kontrolinius patikrinimus visiems susidaliniuose, Sovietų Sąjungoje ir net užsienį. Ir net užsienyje. Todėl pas technikus yra, pas generolus yra tokia nuomonė, kad prisimk atsakomybę, kad tu skrisdamas ką nors pažiūrėjai ir tada jiems nereikės atlikti to darbo. Jo, beveik aukotis, siūlė. Taip, sako, mes tai biškį nubausim, bet kadangi aš neprisimiau, tai man gerokai stuktelėjo per sprandą. Ar dabar skauda dar? Ne, neskauda. Aš suprantu tos žmonės, kadangi jiems tai... Nu taip. Toks darbas, aš suprantu. O prisimti, sakysim, atsakomybę, kad aš ką nors padariau, ne taip aš įplatau, irgi tai yra
Ne. Tai Nelabai realu. ir nemoralus dalykas. Kaip dabar, bet kartu su ekipažu, ar vadas atsako, reiškia, Tai vadas. Jeigu vadas pasakė, Pasakė. ekipažas būtų pakėlęs. Pirmas smuikas. Bet ten juk taip negalima. Jeigu aš būčiau palėpęs su šito mentim žemę, su sveiku, būčiau smarkiai patraukęs rankiną į save, būčiau palėtęs, vadinasi, tie galai būtų nušuoti. Jie būtų nutrupėję menčių galai. Nuo žemės. Jie iškart nušoka. Jie sveiki. Iššifravus objektyvinę informaciją, tą juodą dėžę, krieno didelio šilkinio padariau. Tai yra mentis žemės irgi nesiekia. tai priežastis buvo išaiškinta. Priežastis gali paaiškinti Jonas Miliūnas, kadangi jis technikas. Taip. Matot, toj priežasty buvo taip. Reiškia, yra transmisija ir yra tokie žiedai, ten movos yra. Ir pasirodo, kaip tipo, ten lyg movo nebuvo. Reiškia, velinas atsijungė. Nu, bet paskui ieškojo komisija, tai tas žiedas rastas, bet visą savaitę ieškojo. Ta mova yra čia šitam, Taip. kokioj vietoj tas įvyko atsijungimas, sakykim. Ar galėjo įvykti? Ne viena yra ta mova. Atsijungimas vyko va čia. Čia. Žodžiu, per eina sraigtas Taip. nuo pagrindinio reduktorio, Jo. kuris suka, va štai. Gal čia ir matosi? Jo, Matot velinas. Taip. Jo. Nu, čia reduktas, bet yra šitas velinas, jis yra, čia tvirtinamas yra vadinami pakabinami guoliai. Taip. Tie pakabinami guoliai yra tvirtinami, kad neatraitų dviem pušyčiais. Tų pušyčių nesurado ir tada jis buvo neužfiksuotas tas guolis. Bet ta mova tai kažko yra panašiai automobilio kardano? Ne visai. Ne. Va čia velenas. Tai va ten matot tokią, vadinasi, aporą. Taip. Pranti, iš dviejų dalių. Ne, klausyk, tai yra kaip, tai yra kryžmė. Kryžmių čia nėra. A čia buvo movos. Va, ties kardanų yra tokios movos. Juodai. A tai matot, bet kažkas užsimauna ant šito, ant... Keturių buvo vienė kardaną. Mama, tai čia jis vamlava yra. O žiūrėk, o čia su tokiom movom. Tas valas turi kryžmės ar neturi? Neturi. Kaip jis gali neturėti, jeigu... Čia gumos stovištas. Ten tokių movų. Tai čia panašiam mazge atsipalaidavo. Taip. Taip. Bet tai kaip jis turėjo išeiti, turėjo aplamai Yra du pušyčių, išpulti. kurie tvirtina... Jis kai pradėjo visai iškrito ir dar sukosi. Arba jis buvo nepastatytas. Tai čia buvo du. O sakykime, šito remonto metu, tai jis iš naujo perrenkamas. Va, kitas įvykis buvo, sustojo motoras mums berods. Su dronu. Berods 1 kilometrą aukštį. Tai mes su Dronovu su antru pilotu vos nesusipešėm, kuriam sodinti be motorų. Tai buvo taip įdomu pasodinti be motorų. Tai buvo labai įdomu. Tai jūs tokias, sakykime, neštatinės situacijas prieš skrisdami, ar peržiūrėt kažkokias instrukcijas, ar tikit, kad neįvyks šitaip? Va tas atvejis, kai jums sustojo kilometro aukštį, ar buvot pasiruošę nusodinti? Pirmiausia, tai... Jeigu ginčas įvyko, vadinasi, vienas galvojo apie kitą geriau. Ne, kiekvienas norėjo išbandyti realiai. Galimybę savo. Kadangi beros kartą į 3 mėnesius pas mus yra programa, mes turim atlikti pasodinimą be vieno motorio. Mes jau sodinam, tai yra treniruojamės. Bet tai, tai išjungi ir sodini jį, bet tai yra treniruoti.
O kai realiai gyvenime atsisako, tai yra žymiai visai kitas. A tai galingumas mažėjo, krito, ar iš karto nutrūko variklis? Kokia priežastis buvo? Ar jūs nutraukėt, nes... Subirėjo turbina ir kompresijos turbina. Ir mums dar į žemės daug kartų davė komandą paleisti jį. Nors pagal instrukciją šitą malūnsparnį yra draudžiama. Jeigu, sakė motoras, paleisti draudžiama. Tai va, mums sakė dešinys. Ir mūsų viršininkas buvo toks. Jis 3 kartus sakė, sako, gerai, bandom paleisti. Ir pačiau, kai mes pasodinam, kai paleidom, tai turbina pramušė čia, tarp abiejų motorių, yra tokia sienelė padaryta. Tai pramušė tą sienelę ir gerai, kad nepramušė ano motorių. Tada mes būtume pasakyti... Priešgaisrinė, tiesiog sakant, iš nerūdėjimo plieno stovi priešgaisrinė pertvara. Tai jos nepramušė. Pramušė, bet toli ne. Sumažino smūgį. Taip, jis sumažino, bet antrų motų mes nepramušėm. Jeigu, žodžiu, visada reikia tikėti dokumentų, kuris reglamentuoja skrydžius. O jeigu pradedi klausyti viršininko, tas viršininkas dar yra, taip sakant, blogiausia aviacija, kai yra, jeigu lakūnas kvailas, tai nieko. Bet jeigu jis kvailas dar su iniciatyva, tai yra labai blogai. Tai va, taip, kad mes turim garbės ant sodą gulėti. Ir sveiki, gyvi, čia dabar pasakoti. Malūnsparnį sulaužyt. Tai malūnsparnį sulaužyt turim garbės ne vieną. Turiu prisipažinti ne vieną. Ja būtų gal turiu. Nežinau, pas mane taip, aš flaterį. Vieną flaterį, o vieną naujam gyvenime. Tai yra, visokių atveju, žinot, pasitikėjimas yra ant posūkio vieną kartą. Sukausi aikšteliai, o pastatė kitus malūnsparnius per arti. Aš tai pagalvoju, pralysiu uodegą, bet ten paslydo, bams, uodegos nėra. Žinau, prasideda didelė nemalonumai. Tai čia karjeros, reiškia, kelyje, tai yra didelis minusas. Metimas. Ar tai yra patirtis, kaip tai vertinama? Ar visais atvejais vertinama neigiamai? Ar... Sakyčiau, kad galbūt neigiama. Yra patirtis didelė, bet kai tu tą patirtimį pradedi biškai naudotis per daug, per didelis pasitikėjimas ir tu prarandi tokią biškai per daug rizikuoji. Ir tada, taip yra, reikia viską daryti pagal instrukciją, pagal dokumentus. Tai vis dėlto ta keikiama instrukcija, tai jinai yra gyvenimo labai... Jinai krauju parašyta. Instrukcija, kiekviena instrukcija yra krauju parašyta. Kažkur tai, kažkieno tai yra patirtis, kažkas tą patirtį patobulina žmonės. Ir skaitykit, kad viskas, kaip sakant, tų instrukcijų daug parašyta iš gyvenimo. Jeigu ne iš vienos technikos, paskui perima iš kitos, gal biškį aerodinamika, kita konstrukcija, bet kažkas tai vienas aviacija... Pagrindas yra toks, kad mano nuomonė yra toks. Oras. Vat su šitą geležių, kurią sukūrė žmonės, konstruktai, visada reikia elgtis jūs. Negalima su ją tu. Jeigu tu, vadinasi, supyksta ir jinai jau tau... Tai kaip pasakėte jūs, tai įdomu būtų pagilinti tą mąstymą, mintį apie bendravimą. Susilieja vairuotojas su mašina, jis pradeda jausti kaip gyvą organizmą. Tiesiog, o skraidytojas, tai jisai per sparnus orą jaučia. Dabar čia yra tam tikra mašina, tam tikra masė, dinamika jo savotiška. Tai jūs, tai tam tikras asmuo. Tai ar kiek reikėjo atlikti skrydžių, kad šis aparatas taptų jūs ir įdvasinta savotiškai. Kad tai yra, kad su juo reikia ir mintimis bendrauti, ir nusiteikti ypatingai.
Ar šitą kryptim galima pamastyti? Ar mylėjote šitą mašiną, ar panašią kitą? Šitą mašiną sapnuoju naktį. Ir dabar? Ir dabar sapnuoju, nors praėjo jau daug metų, jau 17 metų, jinai man sapnuojasi. Yra, aš negaliu jums pasakyti, kiek reikia nuskristi, bet kai jau daug paskleidim, ateina toks jausmas. Kai tu skrendi, įrodys, kad tu esi vientisa. Tu ir mašina taip susilieji ir viską girdi. Motoras tik kur kas netai pradeda dirbti. Jau viską, tai yra tas jausmas, tokia vakūno būsena. Tai tampa lėktuvas ir vakūnas viena vieta. Tai tada, iš žodžių, tada žmonės yra vadinami asas. Ir ypatingai noriu jums papasakoti apie asą. Kas yra asas? Asas, tai sakysim, žmogus, kuris, paimsi mokinuką, jis rašo, jis stengiasi, kad jo braižas gerėtų. Ir tada jis išmoksta gražiai rašyti. Taip pat ir vakūnas. Yra vakūnas, aš jų daug sutikau. Aš sakau vakūnų, kurie tarnavo, grįžo iš Afganistano. Bet kai reikia, sakysim, autoritacijam pervesti. Ir autoritacijos irgi nepraranda valdymo. Tai va, asas yra vakūno, tampa gerų vakūnų. Tai tada, kai jis kiekvieną kartą stengiasi, kad jo braižas būtų gražus. Tai yra braižas pakeliant, paturdyti, atliekant, nors nesudygęs, bet figūras. Kiekvieną kartą, kiekvieną skrydį, aš visą stengiausi, kad būtų jis gražus. Todėl, nežinau, galbūt todėl, man taip viską pasisekė, ir aš labai mylėjau tavęs, labai stengiausi gražiai atlikti visus skrydžio elementus. To turbūt aukštose karinėse mokyklose nemoko. Ar duoda kokius nors pradmenis, kaip psichologijos kursai yra specialūs yra aviatoriams, pilotams? Yra istorija partijos, partinis darbas, marksizmas, leninizmas. Taip. Karla Marla sakydavo. Yra politinė ekonomija, aš nelabai supratau tokių mokslų, politinė ekonomija. Nebuvo ten psichologijos. O šitą... Auklėjimas kita. O jūsų kolegos lakūnai, bandytojai, ką apie juos galėtumėt pasakyti? Ar buvo tokiu atveju, kad štai tas žmogus jums išgelbėjo, ar jūs kitam žmogui išgelbėjot patarimu ir neįvyko kažkas skaudaus, ar kokiu kitokiu draugišku elgesiu? Kaip tas palaikymas šitos kastos aviatorių? Ar buvo tas tokia klubinė, kokia ta buvo tarp žmonių? Pavydo gal sakyčiau nebuvo. Aš nežinau, ar buvo pavydas, bet aš turiu vieną draugą, dabar jis apšnetkise. Tai jis skraidė labai gerai. Ir aš žiūrėdavau, ir aš stengdavausi jį pakartot pamėgti, kadangi tai buvo kai kurie elementai, kuriuos jis atlikdavo geriau už mane. O taip aš stebėdavausi. Lakūnais, kurie, sakysim, atėjo dirbti pas mus naujas viršininkas Škarderis. Pas jo atėjo dirbti iš Afganistano, grįžo Malynas. Aš iš vis stebėdavausi, kaip jie galėjo statyti kalnuose. Kai jie atlikti autoritaciją, jis pasimeta, jis praranda greitį. Aš sakau, tokia autoritacija, tas motorius pervedė mažo apsukų, jis nepraranda kvotavimo. Oficijantais taip pat pilotuojamas kaip gerai. Tai va, tai pagrinde tarybinėje armijoje buvo pas lakūnus vienas tikslas – karjera. O ne tai, kad, žodžiu, kažkaip parodyti save kaip gerų pilotų, stengtis, kad būtų gražu pažiūrėti. Tai jūs konkuravote? Matot, ten kažką tai irgi, nes buvo tarp tokie rėmai, kad
iš tų rėmų per daug į kraštus negali išeiti žmogus. O daleiskim, kadangi draugas Jonas pateko į bandomąją stotį, jau jisai save galėjo biškį parodyti, jis realizuoti. O eiliniam kariniam daliny, tai jie tokiuose rėmeliuose biškį. Ratukas, ten zona ir panašiai, ten išeina kažkur tai trasą ir panašiai. A čia bandyme, biški buvo pas juos tokio laisvesnio, jų nieks nestebėjo, jis galėjo ten didesnį krieną, aukštį, gal biški kitokiais pažeidimas, jis save pajausdavo laisviau. O pulke, kada ten kokie 40 žmonių, ten čia vadas ant vado ir kiekvieno žiūriu, o tu ten žiūrėk, jau tu čia biški ne taip, ten net taip užlenkiai. O kadangi buvo grupė nedidelė, tai jie galėjo biški, jie patys per save tobulinasi žmonės, patys per save. Mes tobulinėmės tik tada mes galėjom pabandyti, ką šitas aparatas sugeba. Išduot gali. Kai nestovėdavo kontrolinė aparatūra. Anksčiau nebuvo. Vietoj tos juodos dėžės stovėdavo tokia sistema, kuri piešdavo tik tai aukštį ir greitį. Ant popieriaus barostidografas buvo tokios aparatas. Tai ten jau, žodžiu, gali krieną ir pikėjį. O tą išėmės popierį gali nupaišyti. Taip, popierį išėmės, pačiau jį nupiešė. Tai ten jau galima buvo pasikauti. O taip visi bandomieji skrydžiai labai rimtai tikrinami, dešifruojami, techninės kontrolės. Ir būdavo dedama į bylą. Kiekvieno apskraidyto, užbaigiant kapitalinį remonto lėktuvo, programą praeitą išbandymo, įdėta ryškiai formalią. Tai jūsų ataskaita buvo? Rezoliucija apie aparatą? Ar ten plati būdavo, ar lakoniška, trumpa, kad atitinka reikalavimus? Nu, kiekvienas skrydis, kiekvieno skrydžio parametrai buvo fiksuojami. Vėliau tokia buvo štampa. Lėktuvas išbandytas, tinkamas, tai panašiai. Tai tas dalinėje, sakykime, gaudavo, ten jūsų pavardė buvo, kad ten bandytojas toks... Taip. Dokumentuose buvo. Mechanikas toks, reiškia, ir panašiai. Atremontuota, garantija tai tokia. Tai, mes susitinkam vasarą. Žydėjimo metas praėjo, o žiemą. Kaip bandymai žiemą? Ar kokiom sudėtingom sąlygom? Kaip jisai ledu traukės, rūkas, ar apledėjimas, ar pakildavo? Va štai yra ir davikliai čia, kur čia turbūt vizualiai. Pažiūrėkite, parodykit va šitą bokštelį, taip? Čia sėdėdavo skrydžių vadovas. Mūsų gamykla yra čia už tvoros, taip? Ir sakysim, apatinis debesų aukštis yra 150 metrų, 10 balų, nuo viršutinis mes nežinom. Baigėsi mėnuo ir mums reikia įvykdyti planą, kadangi kitaip gamykla negauna pinigų. Tai mes pasiprašome, kad mums leistų ratus skraidyti 100 metrų, 50 metrų po debesiais. Nu tai mes, kol šitas mato žmogus vadovas, mes 600 metrų praskridam, paskiau lendam į debesys, surenkam į debesys, virš debesų, 3 kilometrus, atliekam programą, o tam vadovui visą laiką sakom, ant pirmo posūkio 100 metrų, ant antro 100, ant trečio 100, o mes jau ten, žodžiu, programą mes atlikdavom ir debesyse, ir virš debesų. Kadangi kitaip, jeigu nėra programos, mes neatvežam kontrolės, mums neužskaityta programą, mes negauname pinigų. Lėktuvas neišbandytas. Tai va. Tai pavojus buvo tas, kad jeigu tuo laiku sėsdavo čia civiliniai lėktuvai, tai buvo problema, kad nesusidurtum, tai labai klausydavom radio. Antras buvo dėdavosi ledas. Ant menčių ir ant štai va tai motorą turėjome tos turbinos. Nu, bet čia sistema patikima. O čia
tas ledas juk nebuvo prieš apledėjimą kokiu nors. Apšildymas. Apšildymas ar chemija, ar kas dar? Ne, jie yra šildomi. Čia tik štai va, įeinamasis Oras ir elektros būtų. kur eina, matot priekį va, Jo. yra, tai jie yra apšildomi. O šitas kokas, Taip. Kokias jis jis yra apšildomas nuo variklių, paimta, reiškia, oras ir jie svračiai. Nu, Čia ne o- spiralinis apšildymas. Čia koks A, čia, signalizatorius? Čia Kaip- vizualinis signalizatorius. Vizualinis signalizatorius. Štai, va, šitiek užsidėjo ledo. Tai mažai. Tiek jau daugiau. Na, bet mes į jį nekreidavom dėmesio. Nežiūrėdavom į... Ten yra dar daviklis. O ten viršui Yra daviklis, ar jisai kartais nėra izotopinis? Izotopinis, taip. Yra. Tai jis turi turėti Rivo- apsaugą, švino, Taip, dar švino, kažką. švino. Rivo A, 3. kur jis ten? Ar čia Jis ten viršui, matosi? nes jį mato. Ten zaglūškė stovi. Jonai, ant ventiliatoriaus, ant kadlojams stroistė, supranti, ant zaglūškė stovi, nematyti. Tai bet Anksčiau jis stovėdavo varikliai, o paskui jį perkelė ten. kabinoje yra signalizacija, kaip jinai, Jo. ar fiksuojama lygis kokiais nors parametrais, Ne. ar tik tai užsidega, Lemputė. Užsidega kad pavojingas. ruska blidinėje ir viskas. Jo. O mentis yra šildomas elektros. Ir užpakalinis reiktas. Taip. Kvasiau. O tie elementai. Tai ten nuolatos neįjungta, tik tai jeigu pasirodo tas signalas, tai jūs įjungiat šildymą elektrinį. Tai yra ne taip. Ar kitaip? Ne. Nereikia pražiopsot. Jeigu mes žinom, jeigu yra meteorologas sako, kad yra dėsis ledas, jį reikia įjungti žemėje. Nes jeigu mes įjungsim ore ir galbūt jau bus suslėjęs ledas, jis pradės šildyti ir tada ledo Gabaliukas. gabaliukas pateks. pateks į motoras, Kompresoriaus. mentis ir Variklio nėra. bus problema. Antras dalykas, nuo sparnų irgi kada lekia ledas, irgi kerta, kur nori. O aš jums dar čia vat sustovi Įdomus elementai. situacija. papasakot. Nu, tai va, Vaidaina, tokį vieną įvykį. Aš pažinojau, Jonas irgi pažinojo tos lakūnus. Vadas buvo, Čia yra be briaunos, kas čia viduje yra Čia viduj spiralė. spiraliai dėti. Jo, o čia, reiškia, tokia kaip kampo atakos sustiprinimas. Bet po jie yra spiralė. Čia viduj yra spiralė. va čia Vaidai pasijungė, Taip. susijungė ir pasiduoda srovė. O čia skaitosi iš medienos šita dalis. Ir lonžironas. Ką? Čia šoto į Laponiją. Kaip supranti. O čia yra lonžironiukas. Tai va, apie tą šildymo sistemą, tokį įvykį norėčiau papasakoti. Žodžiu, buvo tokie du lakūnai, Kušnyras buvo vadas malūnsparnio, o Boriskinas buvo antras pilotas. Jie skrenda iš Sumi 4, kurio buvo ne elektrinė sistema, o ten pasirodavo spirtas. Jie skrenda į Rygą. Ir pas juos padėjo ant menčių dėtis ledas, ir kai ledas dedasi, krenta apsukos. Kadangi aerodinamika pasižeidžia. Antras pilotas sako, pirmam, sako, Bore, jung sistemą, o tai nukrisim. Sako, o jeigu nenukrisim, tai ką Rygoj gersim? Buvo taip. Tai va, ir ką darydavo, vis tiek nejundavo. Turėdavo šlangas guminius tokius kietus, atnutupdavo, nudaužydavo ledą nuo menčio, paleisdavo toliau spiritą. Sutaupydavo Sutaupydavo spiritą. ir skrydžiui. 63 litrai buvo sistema užpildyta, o vieną minutę įjungimas, tai čia jau gali gerti visą savaitę. Visą savaitę gal ne. Tai pavojus buvo vis dėlto per šitą, ne? Bet tai čia žiemos metu, o vasarą vasarą neišskirdavo spirito. Ja, ten matot, ir ant anų sistemų buvo ant stiklų spiritas, o čia jau stovi termisteriai, jau stovi elementai.
Taip. Daug sužinojome, ypač iš lakūnų gyvenimo. Labai jums esam dėkingi. Jūs puikus ekskursijų vadovai galėtumėt būti. Aviacijos muziejaus direktorius vis kalba, vis primena, kad veteranai galėtų aktyviau dalyvauti kaip savanoriai, atvykti vieną kitą kartą, papasakoti. Bet aišku, šiuo metu nėra tos planinių ekskursijų, kad būtų žinoma iš anksto, kas atvyksta, kuo domisi. Galbūt ateityje kokį tai mes bendrą projektą ir galėsime gyvendinti. Tai ačiū jums abiem. Ačiū jūs. Ačiū.